patikimas, taupus ir stilingas šildymas bei vėsinimas visus metus su Daikin oras šilumos siurbliais. Sveiki visi. Ačiū už žiūrimą. Labas, Mariau. Sveikas. Kaip tavo vasarą? Kiek kartų niurką darėjai ant alaus? Nedaug. Vienetai skaičiai, nu, tau prasme, iki 10 tikrai. Aš niekada nepamirčiau, kažkuris iš lietuviškų alaus gamintojų, vėliai nematinę, nesakysiu, kuris, prekiavo skardinėm alaus, ant kurių buvo vasarinės buvo alus, nu, vasaros tokia nuotaika. Ir ant to alaus buvo jaunimas ir vienas iš jaunuolių šoko niurką nuo medžio į ežerą. Kiek žmonių yra būtent dėl alaus, dėl to paralyžiuoti ir net žuvę? Ne, aš taip nedarau, aš saugiau. Aš tik prisiminiau tą alaus brandą. Buvo makabriška, ypač turint omeny, kad visai neseniai LNK vienas vaikinas taip užsimušė būtent. O jei. Jo, nėra kaklo lūžis ir po to jis komoj, po to atsigavo ir po to išėjo. Buvo geras vaikinas. Klausom įdėmiai. Na tai ką, taip, kadangi Seimo rinkimai artėja ir niekas apie tai, ką paprastai aš mėgstu šnekėti, nešneka, tai teks man. Gerai. Pakalbėkime apie Rusijos praeitį. Nes šiaip rimtai, aš vat, nu, jau kelintuose rinkimuose aš taip specialiai žiūriu, o kas nors vat, taip rimtai, kaip seniau būdavo, kaip prasidėdavo, nu, vat, kaip viskas prasidėjo, nuo Trumpo ypač, po to ten Prancūzijos rinkimai, nu, praktiškai prieš kiekvienus rinkimus ten darydavo visokias medžiagas, čia kaip čia Rusijos ir Rusijos įtakos, kokie ten kelinti rinkimai Lietuvoje apie tai nieks nešnika. Liktai nebėra Rusijos įtakos, nieks nieko nebedaro. Ja. Tai, na, prieš prezidento rinkimus kalbėjom, tai aš manau, kad reikia pakalbėti, ką mes turime su Seimo rinkimais. Ir vėlgi čia mano nuomonė paremta mano analizė, bet aš manau, kad paveikslas yra šį kartą gerokai baisesnis iš pirmo žvilgsnio. Iš pirmo žvilgsnio gerokai baisesnis, nes mano vertinimu, mes turim šituose rinkimuose 7 Kremliaus projektus. Tai kiek ten jų iš viso dabar yra tų sąrašų, aš dabar nebeprisimenu tiksliai, bet nu, tai yra, tai, ko gero, dar tiek net neturėjom. Aš nepersitikrinau visko, bet aš taip iš pirmo žvilgsnio, ko gero, tiek net neturėjom. Tai Putinas kaip snieguolė, o 7 projektai nykštukai. Jo. Ir, nu tai turbūt pirmiausia reikia juos tiesiai įvardinti, tą, ką aš manau, kad jie yra Kremliaus projektai, o paskui šiek tiek pabandysiu pasakyti, kodėl šį kartą tai ne taip baisu, kaip atrodo. Ok. Tai pirmiausia, aišku, Vaitkus. Nu, Vaitkus ten tas sąrašas, Liaudės partijos, ar koks jis ten Prunskinė ten. Yeah. Atidavė. Nu, tai dėl Vaitkos aš manau, kad net neverta ten daugiau šnekėti. Nu, kaip ir viskas aišku. Tada yra Tomaševskio sąrašas, irgi ten Lenkų, ten ta rinkimų akcija. Nu, apie juos irgi, ko gero, net neverta šnekėti. Išskyrus tai, kad paminėti vienį kartą, kad ten su Lenkija ar lenkiškumu ten beveik nieko bendro. Kažkoks ten, man rodos, dabar vienas iš Lenkų, pačių Lenkų, tą patį vos nepasakė, sakė, kaip gali žmogus, kuris nešioja Georgijos juostelę, gali būti Lenkas. No. Tai va, tai du turim. Tada yra ta vadinamoji taikos koalicija, kurus paskis ten Puidokas, šitas garsusis aktorius mūsų Tratas. Tratatas, taip. Tratatas. Nu ir ten dar visokie kito, net nežinau, kaip čia jos švelniau pavadinti. Tai su tais, nu, kad irgi turbūt viskas aišku, nuo Uspaskicho pradedant, Puidoko ten irgi turbūt. Ir Tutkus su jais. Ir Tutkus su jais, jo. Tada yra, kas ten dar vienas iš tų. Ai, taigi, tu man rodos, tu pasidalinai. Tai jie patys padarė. Garsiuoju klipu Gražulio ten visą tą šutvę. Na, tai su Gražulio šutvė jau turbūt kai kam mažiau aišku ir tu esi visados tas advokatas ir man labai patinka, kad, prasme, tu tą keli klausimą ten, kad maždaug, o gal čia šiaip jie durni tokie yra. Jo. Nežinau, atsiprašau už tą žodį, bet
Tai ne, vis tik. Tai vėlgi, kalbant apie tuos projektus, na, kai ką reiktų laikyti Rusijos projektais, tai niekada taip nėra, kad, na, pirmiausia, kad visa partija ten būtų, ten kokie nors agentai, kad ten koks nors ten kokį parašą padėjęs, ten kas nors kur nors. Ne taip, dabar Rusijos įtaka veikia. Jie turi savo, na, pirmiausia, jie net nebūtinai tai, kad yra jų sukurtas projektas, tai, kad yra jų projektas, tai net nereiškia, kad jis yra jų sukurtas. Jie gali ateiti sakyti, žiūrėk, va, čia yra, ką rusai daro, labai gerai daro, skirtingai negu absoliučia dauguma kitų dalykų, turbūt, nes kaip čia yra tas geras anekdotas, ką rusai bedarytų, tai arba balalaika, arba kalašnikovas. Tai... O vat vieną dalyką, kai tikrai gerai daro, jie gerai analizuojasi, nuo KGB laikų, jie labai gerai analizuojasi mūsų visuomenės, aš netgi sakyčiau, ne vien ten politinius procesus, visuomeninius procesus, bet visuomenės. Ir tada jie nusistato tuos taikinius, kuriuos gali pasimti, kuriuos dėl vienų ar kitų priežasčių, arba kuriems gali daryti įtaką. Tai vat su Gražuliu, nu, tai vėlgi, čia į Gražulį reikia žiūrėti. Tai ne vien tik tai jo visa ten ta pakankamai prorusiška pozicija, kuri ne vieną kartą yra na, akivaizdžiai matyta, bet tai jogi tos bylos, tai su kuo susiję, koldūnai visi tenais, taigi su Rusija. Nu, taigi čia... O, ten tokių dalykų, kad maždaug žmogus ten darytų verslą su Rusija ir čia jis nieko bendro su Rusija neturėtų, na, tiesiog nebūna. Taip, gamtoje nebūna. Tai su Gražulio sąrašu irgi ten tas, nebeatsimenu, kaip jie ten vadinasi, bet irgi pakankamai aišku. Tai turim tautininkai, centristai kavaliaujus tautininkai. Nu, kažkokie ten. Tai kaip jie ten besivadintų, bet žodžiu. Tai keturias turim. Ta, su kuriom, nu, sakau, kaip ir būtų, man bent jau visiškai nebūtų ką per daug aiškinti apie šituos. Yeah. Nu ir ten tada pradedam jau, na, irgi mano požiūrį net nėra ką labai jau aiškinti, na, bet ko gero teks vis tik tai grįžti, na, valstiečiai plus Vėgėlė, dar vienas sąrašas. Tai apie Vėgėlę labai jau išsamei tavo laidoj čia kažkurio išnikėjau, tai manau, kad, na, net neverta kartotis. Dėl Karbauskio, manau, kad verta vis tik tai pakartoti. Žmogus, čia aš net nevardinsiu visų tų, na, jo politinių visokių ten iniciatyvų ir viso kito nuo Europos Sąjungos, NATO, visų referendumų dėl elektrinės, ten ko tik nori. Ten viskas buvo taip stebuklingai sutapdavo su Rusijos interesais. Taip, vat ką darydavo Karbauskis, taip stebuklingai sutapdavo. Tai to net nevardinsiu, bet, na, žmogus, kuris, na, ryšiai, verslo ryšiai su Rusija, jie buvo net ne šiaip, kad, na, ten koks nors politikas turi verslo ryšį su Rusija, tai čia jau irgi iš karto, na, kaip ir su to Gražuliu, tai iš esmės. Tai jau būtų iš esmės ta raudona lemputė, bet taigi jisai tą verslą pradėjo su Rusija 20 kelerių ten metų būdamas. Aš ten irgi buvau atkasęs, su kuo jis pradėjo tą verslą. Tai ten buvo žmogus, na, tas senas armėnas, jis ten pats jį senų armėnų vadindavo, dabar iš vis neaišku apie tai nebešnieka. Tai tas senas armėnas yra buvęs šito... Sovietų Sąjungos komunistų partijos, ne Lietuvos komunistų partijos, o Sovietų Sąjungos, visos Sovietų Sąjungos komunistų partijos reikalų valdybos viršininko pavaduotojas. Reikalų valdyba, tai, nu, nežinau, tu turbūt žinai, kad tai yra... Iždas? Kad, jo, tai yra viskas, visi pinigai. Mhm. Tai va to su tokiu žmogum, kuris po to dar čia anksčiau jisai buvo tuo reikalų valdybos viršininko pavaduotojas, po to jisai tapo prekybos atstovybės Vokietijoje, ten vienu iš darbuotojų. Prekybos atstovybės apskritai visos be išimties buvo KGB kontroliuojamos 100%. Tai ką dar apie Karbauskį pasakyti? Tai, nu, kai žmogus taip pradeda savo verslą, tai, na... Man rodos, kad irgi turbūt viskas aišku. Nenumenkinant viso to, ką tu sakai apie jį ir žinai apie jį, aš vis tik tai pasakysiu, kad kur kas daugiau apie jį pasako tas faktas, kad jis sako gaubica, o ne haubica. Na, rimtai. Čia toks išaiškiai. Su Karbauskiu apskritai, ten šiaip, jeigu rimtai, va, tai taip
tyrinėjant ir žiūrint, kas ten ir kaip, kokios uodegos iš kur kyla, tai vis tik tai apie tėvą pirmiausia reikia šnekėti. Vat kaip, nu, aš su Vėgelė buvau padaręs apie tą tėvą jo ir tikrai nebereikalo ir čia ne dėl to, kad kabinėtis ar ten vaikai neatsako už savo tėvus, tėvai už vaikus ir panašiai. Na, tie dalykai, jie niekur nedingsta. Čia kaip... Aš, kadangi tą Sovietų Sąjungos lūžio momentą, būtent ir iš Rusijos pusės, ne iš Lietuvos pusės, o iš Rusijos pusės, na, ypač daug esu tyrinėjęs ir žiūrėjęs ten, kaip viskas vyko, tai ten iš tikrųjų, na, ten planai buvo surašyti konkretus ir jie yra, jie dokumentuoti planai, kaip KGB norėjo perimti valdžią, na, iš esmės nustumus komunistų partiją, kaip norėjo perimti valdžią. Tai, na, tokie žmonės kaip Karbauskio tėvas, kolūkio pirmininkas, kuris ten ne šiaip kolūkio, nes šiaip kolūkio pirmininkas jis nebūtų turėjęs tokių ryšių ir įtakos Maskvoje, kokį turėjo Karbauskio tėvas. Tai Karbauskio tėvas pagal visą tą gradaciją, ir sakau, čia yra dokumentuota, čia ne mano kažkokie išsigalvojimai. Jisai yra būtent konkrečiai iš tų žmonių, kurie ten tuose dokumentuose paminėti kaip patikimi asmenys, kuriems reikia perduoti visą ten turtą ir panašiai. Tai, na, tai vat penki jau su Karbauskio ir Vėgėlės sąrašu. Šeštas regionų partija. Na, vat su regionų partija, ko gero, sunkiausiai daugam suprast. Bet kadangi regionų partija tai yra Pinskus ir Pinskovinė ir daugiau ten, nu, ten nieko praktiškai nėra. Nes... Buvo bandasgi pas juos tas... Žemaitaitis buvo. Ne Žemaitaitis, tas, kur buvo europarlamentaras. Tai, o šitas, kaip jis... Kaip... Jo. Nu, žodžiu, apie tą patį mes šnekam, kuris, na, apie jį irgi turbūt viskas aišku. Jam neaišku, kad... Stasys... Jekeliūnas. Tai jam neaišku, kas karą pradėjo, jam neaišku, turbūt neaišku, kieno Krymas, ten, nu, ir apskritai jo ten balsavimai visi Europos parlamente ten. Tai čia tik tai dar vienas rodiklis, kad jisai nuėjo, nu, dabar jis jau nebe su jais, bet į Europos parlamento rinkimus nuėjo su jais. Ir jiems buvo okay dėl to. O jo, o Pinsku su Pinsku vienė, nu irgi, tai čia vienas iš tokių, na, pakankamai, ne, gal skandalų nepavadinsi, nes čia daug tokių istorijų Lietuvoje, bet viena iš tokių garsių istorijų, kaip Pinsku su Pinsku vienė, su Rusijos generolu, ten irgi tiesiogiai susiję, čia Černiauskas su siena atskleidė visą istoriją, kaip jie ten... Tiesiogiai susiję, na, tai kai žmonės yra susiję su Rusijos generolais, na, vėlgi, apie juos man bent jau tikrai viskas aišku. Kitaip ten, nu, ten tiesiog, na, reikia suprasti, kaip ta Rusija veikia. Tai turim šešis. Nu, ir paskutinis, aišku, pats čia garsiausias dabar ir labiausiai aptarinėjamas yra Žemaitaitis. Tai su Žemaitaičiu irgi ten pradėta, aišku, reiktų nuo kokio jisai partijoje pradėjo. Ja. Ten ties, vėlgi Žemaitaitis buvo ir toj pačioj regionų, kai šitam frakcijoje Seime. Ir nepamirškim trijų muškietų. Bet įdomiausia istorija, vat, jo, ten ir tas dar epizodas, bet įdomiausia ir vat, apie ką turbūt reikėtų net kalbėti ir šituose rinkimuose turbūt apie Žemaitaičio visą tą... Tai yra istorija, kuri čia LRT, man rodos, atskleidė ir jinai dabartiniai šviesoj atrodo dar kitaip negu atskleidė. Nes ten buvo istorija, kad čia 23 metų pradžioje LRT atskleidė, o tai reiškia 22, tai jau po karo pradžios. 22 metų rudenį Žemaitaitis Seime susitiko su tokiu vokiečiu FD bistrum. Vėlgi, jeigu tai būtų tik susitikimas su FD, nors irgi jau iš karto lemputės raudonos turėtų užsidegti, nes čia jau nebe kokie nors, aš nežinau, ten kokie nors 17-18 metai, kai aš lygiai tą patį kartojau, bet man net visai adekvatų žmonės kartojo, kad maždaug, nu ką, čia dešinieji, normaliai, čia nieko tokio, čia kaip tik Kasčiūnasgi buvo su jais susitikęs. Irgi, nu, vat, vienas iš tikrai, nu, adekvačių žmonių. Tik.
Tai nu, iki tokio lygio buvo nesupratimas, kas ta partija yra. Tai dabar tikrai ne tie metai yra ir na, visiškai aišku, kad tai yra absoliutus Kremliaus projektas ir jau vien susitikimas Seime, ne šiaip kur nors ten pro šalį ranką paspaudė, susitikimas Seime su tokiu AfD atstovu, jau užsidegtų raudonas lemputės. Bet ką išsiaiškino LRT tada, ir kaip jie pateikė tą, irgi būtų įdomi istorija, bet dabar, sakau, tas dar kitaip šito iš viso atrodo, nes jie išsiaiškino ir jie pateikė tą, kad tas Bistromas pasinaudojo atvykimu į Lietuvą, kad po to slaptai nuvyktų į Baltarusiją ir ten neva kažkokis ten taikos planus ten kurtų, ten, nu, žodžiu, tokie... Taip švenčionienė. Jo. Tai... Ir ta istorija būtų įdomi, bet dabar, vat, po šio pavasario, apie Bistromą reikia kalbėti visai kitaip. Nes jisai yra tas žmogus, vat, ne, čia tas, būtent tas konkretus žmogus, kuris susitiko Seime su Žemaitaičiu. Mhm. Tai Bistromas, kaip paaiškėjo šį pavasarį, buvo ne tik pats tiesiog, na, ten šį pavasarį kilo toks Voice of Europe vadinamasis skandalas, kur išsiaiškino ir ten jau iki žvalgybų ten patvirtinimo, nu, žodžiu, iki oficialių tyrimų, kad buvo Medvečiuko, čia Ukrainos oligarcho dabar besislapstančio Rusijoje, ten Putino to... kaip jis ten Putino dukros krikštatėvis, jis yra Medvečiukas. Tai jo čia buvo projektas, nu, Rusijos naudai, aišku, čia jokių jis projektų Rusijoje būdamas pats nedaro, kai na, per tą ten tokia žiniasklaidos neva organizacija Pragoj veikus, tai per tą žiniasklaidos organizaciją Voice of Europe Rusija darė įtaką viso Europai. Kas įdomiausia iš to tyrimo jau viso tos istorijos, kad Bistromas, būtent tas, kuris susitiko su Žemaitaičiu, jis ne tik tai buvo nufilmuotas įmantis pinigus iš Rusų, pats asmeniškai. Jisai po to tapo jau na, pagal tos visus tyrimus laikomas koordinatorium visos tos įtakos. Ir čia, vat, jau jeigu atsukt laikrodį atgal, čia yra ko gero 2022 metų ruduo, kai Rusai pradėjo tą projektą. Tai yra, Rusai pradėjo tą Voice of Europe, tai staiga tas pats Bistromas, kuris ten po to patapo, na, net ne po to, matyt, nuo pradžio jisai buvo tas koordinatorius, staiga atvyksta į Lietuvą ir susitinka su Žemaitaičiu. Kaip ir daugiau su niekuo, gal ir nesusitinka, nu, gal ir ten su šituo dar, kaip ten tas labai tas keistas parlamentaras iš Biržų, ar iš kuris ten irgi prorusiškas. Valkiūnas. Valkiūnas, jo. Oi, ten retardas. Jo. Tai vat su tuo dar susitiko, nu, bet bent tiek, kiek yra viešai žinoma. Ir staiga susitinka jisai su Žemaitaičiu. Tai čia vienas dalykas, kad na, tas koordinatorius susitinka būtent su Žemaitaičiu ir netrukus po to, nu, ne visai ten po savaitės ar po dviejų, bet na, iš esmės netrukus po to prasideda visi Žemaitaičio cirkai. Vieši ten su antisemitizmu, su viskuo. Nu, aš tai tuos galus, nu, taškus sujungiu, nežinau kaip kiti, bet aš tai labai aiškiai juos sujungiu. Tai vat tiek turim, čia jau septintas yra, tai tiek turim projektų šiuo metu, mano požiūriu, projektų Lietuvoje šituose Seimo rinkimuose. Nu, iš principo, atrodytų baisu, iš tikro, nes, nu, septyni projektai Seimo rinkimas, aš nežinau, ten 15, kiek ten 14 tų sąrašų iš viso bus, ar nu, kažkas panašiai. Septyni pusė. Nu, baisu, tiesą sakant. Kodėl tada Rusai padarė taip, kad tai išsifragmentavo? Čia bus daugiau naudos, jeigu jie jis atskirai, negu kad jie įdavė nu kumščių. Čia kaip tik gerai, kad ir uždavė, nes tą ir norėjau pasakyti, nes čia visada skyla tas klausimas. Na, jeigu rusų projektai, kodėl rusai jų ne, nu, būtent taip fragmentuoja ir... Tai čia pirmiausia yra, reikia suprasti, kaip ta Rusijos veikimo schema, jinai, kaip apskritai jinai veikia. Rusijoje realiai nu, mes visada įsivaizduojam, kad yra ten kažkoks Kremlius ir ten ir iš tikrųjų yra, ir kaip prezidento administracija viską koordinuoja, bet realiai jie veikia tuo mafijiniu samdymo principu. Bet kur, bet kokį, vat, ten iš tų didžiųjų įtakos skandalų, kas yra atskleista, pasižiūrėkim, ten, nuo kokio, nežinau, ten Prigožinas, Malofejevas, ten, kas tik nori, bet kuriuos pasimkim ir pasižiūrėkim, kad jie tiesiog pasako,
nu, vat, reikia daryti tą, pavyzdžiui, ten kažką. Reikia pavyzdžiui, daryti įtaką Lietuvoje. Mhm. Ir tada vos neskelbė tokį mafijinį konkursą, žiūrėk, tu nori pabandyti, pabandyk. Ta prasme, tau gerai pavyko, okei, tai mes tada, jeigu tau gerai pavyko, mes tave ten paskui apdavanosim kažkuo, tai jeigu nepavyko, nu, pats kaltas. Čia yra vienas dalykas, kad jie outsourcina, va, tą, jeigu anglišką tą žargoninį žodį vartuoti, jie labai dažnai, aišku, yra ir ta dalis, tikrai aš čia kvaila būtų neikti, yra ta dalis, kurią daro žvalgybos. Tai taip, ta dalis irgi jinai egzistuoja, bet egzistuoja krūvos va visokių tokių projektėlių, kur na, ten koks nors Ivanovas daro vieną projektą, Petrovas daro kitą projektą, Sidorovas daro trečią projektą. Ir va taip gaunasi, ir čia ne vien Lietuvoje, na, pasižiūrėkim, ten vėlgi, čia aišku jau šiek tiek skirtingai, na, bet kokie nors, va, kad ir šitie tiek daug dėmesio sulaukė rinkimai Vokietijoje čia ir Lietuvoje labai daug šnekėjo apie... Tai kur tas išgama AFD su Nyva, kur važinėjo? Jo. Šitas, jo. Kur, vienas geriausių tokių AFD atstovų. Bet vėlgi, nu, netgi žiūrėti, jeigu šitą žemės, ta prasme, tai jie, nu, jeigu pagal tą pačią logiką vadovautis, aišku, čia skirtingos, na, kairė ir dešinė ten vadinamosios, nes ten nei viena, nei kairė, nei dešinė ten, tiesiog prorusiškos partijos, bet ta Saros Wagenkeit, kaip ten koalicija, sąrašas, kaip ten vadinasi, BSV, ta vadinasi. Tai čia yra kairieji neva, o FD jau neva dešiniai. Bet jeigu žiūrėti iš rusų interesų pusės, tai jie realiai remia dvi konkuruojančias jėgas. Ta. Nes ten, pavyzdžiui, Tiuringijoje, man rodos, aš kad nesumaisyčiau Saksoniją ir Tiuringiją, tai man rodos, Tiuringijoje ten buvo, nes dabar daugelis šneka, kad čia maždaug, oi, čia kas čia atsitiko, čia FD laimėjo. Tai praeitą kartą buvo laimėję, aišku, ne to Saros Wagenkeit sąrašas, o Dilinkė. Tai ten irgi, ta prasme, radikalus kairieji ten visi ryšiai su rusais, ten lygiai tokie patys, tai tada tot šitie laimėjo. Dabar čia susiskaldė tiek kairieji vadinamieji, laimėjo FD. Nu ir kas, koks skirtumas. Bet realiai tai rusai remia, jie remia, ne tik tai Lietuvoje, jie remia skirtingus projektus. Tai čia yra vienas atsakymas. Antra atsakymo dalis, kuri nei kiek nemažiau svarbi, yra, kad... Taip, aš mano, čia grinai mano analizė, aš manau, kad rusai nesitiki, na, kaip čia pasakyti, kaip ir per prezidento rinkimus 100% nesitikėjo, kad jie gali laimėti, per Seimo rinkimus, kadangi, na, daug tų partijų patenka ir tada ten visos koalicijos, aš manau, kad jie daugiau tikisi pasiekti, bet jie kažkokios tokios, na, vat, kad dabar mes laimėsim valdžią Lietuvoje. Jie to, ko gero, tikslo neturi. Jie, aišku, jie norėtų, kad ten koks nors ten Žemaitaitis būtinai atsidurtų valdžioj, ten Karbauskis, o irgi, na, tai tuos projektus jie labiau vertina kaip tokius, na, tie, kurie tikrai gali pasimti, na, atsidurt kažkur bent jau šalia valdžios ir daryti kažkokią įtaką. Tai tas taip. Bet visi kiti projektai, ir čia vėlgi ne vien tik tai Lietuvos yra kažkoks fenomenas, jiems yra reikalingi laikyti tą visuomenę, na, kad jie galėtų kontroliuoti tą visuomenę, nu, ne kontroliuoti turbūt, nes kontroliuoti jie negali, bet daryti įtaką tai visuomenės daliai, kuri yra prorusiška. Bet kur. Arba kuri yra, net jeigu ne prorusiška, bet potencialiai galinti, na, būti ta, arba juos ten galima išgazdinti, kaip nors, kad maždaug, nu, va, čia pagazdinsim, kuo nori. Gamyklą statys, tai taps taikiniu. Jo, ten, nu, ko nors, ta prasme, tai yra ta visuomenės dalis, kuri gali būti paveikta Rusijos. Tai jie tada visais ir per rinkimus jie stengiasi kur tuos projektus, kad ir va tada jų daug ir reikia, kad visiems skoniams tiktų, kad maždaug, tipo, bet išlaikyt va tą visuomenės dalį, o Lietuvoje dėje mes turim, kad irgi skamba pakankamai baisiai, mes turim nemažiau 30%, bet būtent tos visuomenės dalies, kuri, aš ją taip pavadinčiau, paveiki Rusijos visokiems projektams, įtakai ir panašiai. Tai va, dalis tų projektų yra grinai tam ir skirta.
ten, nu, kokie nors ten taikos koalicija, ten vienokie, ten Vaitkus dar kitoks, ten Tomaševskis dar kitoks. Mm. Bet jie visi turi savo nišą kažkokią ir jie padeda išlaikyti arba padeda skleisti netgi tą kokį nors naratyvą, ten kokią nors taikos koalicija, nu, va, Tutkus tavo paminėtas. Nu, tai mes, aišku, su tavim suprantam, kas yra Tutkus ir aš tą ilgai iki tol, kol iš čia pradėjo reikštis net iš šeimos maršose, aš tą patį nuolat kartuodavau. Nu, pasižiūrėkit, žmogus ne todėl, kad vien tik tai, kad jis tarnavo sovietų armijoje ir Afganistane ten buvo, bet jis iki viešai girdavosi savo ryšiais su rusais. Ten, kaip čia mes tarnavom ten... Nu, jeigu jam yra ryšiai su rusų generolais, yra svarbu. Nu, su juo man irgi viskas aišku yra. Bet daugeliui, na, tikrai nemažai daliai paprastų žmonių, jiems, aš pats esu dalyvavęs ir ten diskusijose, klausimą, nes apie Tutkų, jau čia irgi dar... Nu, aš sakau, žiūrėkit, pasižiūrėkit, kas jis yra, va, tą patiką, ir kaip jis ten savo ryšiai su rusais ten... Nu, ne iki galo, aišku, žmonėms. Ir tada vat, visi tie projektėliai, jie yra, na, sakau, padeda rusams išlaikyti tą įtaką, na, tą visuomenę laikyti arti savęs, sakykim taip, paveikia. Tai va čia yra ta, na, blogoji dalis. O dabar geroji dalis iš viso šito yra, kad visi šitie projektai, jie atims balsus vieni iš kitų. Ir jeigu žiūrėt, na, vėlgi, Rusijos įtakos prasme, tai vis vien, tas 30% niekur nedingo ir mes su juo turim kažką daryti su tuo 30%, nes ypač karo akivaizdoje ir matyt, kad ta karo situacija dėja, net jeigu karas Ukrainoje baigsis čia kažkada, tai, na, jis tikrai baigsis kažkada, bet net tuo met mes, ko gero, toj karo situacijoje realiai gyvensim ir toliau. Tai, na, 30%, kurie yra paveikus Rusijos, na, įtakoms, yra gerokai per daug. Mhm. Per daug didelė grėsmė. Tai tą su tuo mes dar turėtumėm kažką daryti. Bet jeigu žiūrėti iš tuos rinkimus, tai mano prognozija yra, kad rezultatas bus pakankamai geras. Mhm. Nu, vat, būtent ta prasme, aš šiandien nesileidžiu, yra kurie geresni ten konservatoriai, socialdemokratai, ten man svarbu, aš turiu savo politinės pažiūrės, bet šituo požiūriu man svarbu, kad, na, tai būtų ne Kremliaus jėgos, ne Kremliaus projektai ir tas mano galva yra svarbiausia. Tai dabar pasižiūrėk, iš esmės tie, na, pavyzdžiui, Vaitkus ir Tomaševskis. Absoliučiai tą patį rinkėją. Netgi vat, pasižiūrėt, prasme, į kur Vaitkus buvo stipriausias Šalčininkas. Reiškia, Vaitkus garantuotai nepraeina. Nes vienas kitas ėjas. O ir kyla toliau klausimas, nes vėlgi, kadangi jau pastaraisiais, na, pastaruoju laikotarpiu jau Tomaševskiui buvo pakankamai sunku pasiekti tą kartelę rinkimų. 5% dalykų. Jo. Tai jie, aišku, tuose vienmandatėse, jie tikrai laimės. Jie ta ten pasavė, savo tuose rajonuose, jie tikrai laimės, ten savo tos 3-4 žmonės, kiek jie ten jie turės ėmė. Bet jeigu žiūrėt į sąrašą, yra tikimybė, kad dėl Vaitkaus, nes Vaitkus, aišku, jisai Šalčininkose jis negaus nieko, ta prasme, bet jisai ten kokie nors Vilniui, Klaipėdui, kur pasiėmė, yra labai tikėtina, kad jisai pasims tuos tą, ką jisai pasiėmė. Jau tie balsai yra Tomaševskio. Ir čia jau kyla jiems didelė grėsmė, kad jie gali irgi nepraeit. Visaip gali būti, tikrai nesakau, kad 100% nepraeis, bet net ir Tomaševskis pagal sąrašą gali nepraeit. Jau, jeigu šitų dviejų nėra, jau yra, nes čia vėlgi, čia ne vien tik tai apie pačias jėgas politinės, bet apie jų, jie bendrai gaus tuo savo, na, ką Vaitkus gavo 7%, jie tikrai gaus. Mm. Jau 7%, jeigu vat, pagal sąrašą neišeina Tomaševskis, jau 7% išvaistyti. Nu, aišku, ten su šita taikos koalicija ir
na, iš esmės su taikos koalicija. Tai tie iš vis, ta prasme, jie šansų, mano galva, jie neturi. Net prie Uspaskicho, visi čia mano, kad Uspaskichas gali kažkaip ten juos atgaivinti, aš manau, kad jie jau, šita kompanija, manau, kad jie 5% praeiti tikrai negali, bet jie vis vien, 2, 3, gal net ir dar daugiau jie gaus. Dar, jau 10 matyt su viršum išvaistytų. Na ir tada tos, iš esmės, vėlgi, trys, kurios kaip ir tikėtųsi, turbūt ypač, kadangi regionų partija na, per plauką nepateko į Europarlamentą, tai ko gero ir jie tikisi, kad jie gali praeiti net ir pagal sąrašą. Bet jie čianais konkuruoja su valstiečiais ir Vėgėlė, su Žemaitaičiu ir regionai. Trys partijos realiai konkuruoja. Vėlgi, kad valstiečiai su Vėgėlė ir Žemaitaitis praeis 100%. Čia dėja, kad ir kaip aš norėčiau, kad tu taip nebūtų, bet nu, aš nežinau, kas turėtų įvykti. Bet vėlgi, regionai yra tikimybė, kad jie nepraeis. Dar kokie 4-3%. Štai ir gaunam kokie 15%, kurie yra visiškai išvaistyti. Ir tie jau pasidalina tada, sakau, valstiečiai su Vėgėlė jau čia nieko mes nepadarysim. Žemaitaičio irgi, ir Žemaitaitis gali būti tikrai šitų rinkimų fenomenas, ko gero, dar daugiau negu per Europos parlamento rinkimus. Ir ko gero turėsime tą situaciją, bet nu vis tiek. Net jeigu šitos dvi gauna pakankamai daug, sakau, aš daug kritikos turiu ir dabartiniai koalicijai, ypač ten ir socialdemokratams dar labiau, ir ten Skvernelio, bet šitas partijas vis vien mes galim laikyti, kokios jos bebūtų lietuviškom partijom, ne Kremliaus projektais. Ir jeigu tie balsai pasidalina jiems, aš sakyčiau, kad rezultatas yra na, vis tiek neblogas. Okay. Tai tokia optimistinė gaida. Gerai. Toliau pas mus ant pavėstkės Kubilius. Kubilius. Kubilius, jo. Kubilių, aš manau, kad reikia, dėl ko aš jį pasirinkau aptart, na, aišku, tuo eurokomisaro kontekste, čia ne asmeniškai apie Kubilių, bet yra dvi priežastys. Vienas dalykas, na, tiesiog, kadangi šita Kubiliaus, o Landsbergio drama buvo, ko gero, visą šitą vasarą vos ne pagrindinė tema, tai tiesiog apie tai, kas tas eurokomisaras yra ir kodėl mums jo vienokio ar kitokio reikia, koks turėtų būti ir panašiai, tai vat tuos dalykus. Bet antras dalykas ir šiek tiek apie patį Kubilių, nes, na, kadangi mes ir su tavim ir ne vieną kartą esam kalbėję apie Juknevičinę, aišku, ir Kubilių, ir jų, na, kaip čia pasakyti, užsižaidimą su Rusijos opozicija. Tai aš manau, kad ir šitam kontekste verta pasakyti keletą žodžių, ką aš, pavyzdžiui, visiškai pripažįstu ir aš manau, kad Kubilius bus geras komisaras. Čia prie visos mano kritikos dėl konkretaus dalyko, tų užsižaidimų su rusais, manau, kad jis bus geras komisaras ir tą reikia pripažinti. Tik čia, vat šitoj situacijoje, kalbant politiškai, ir čia visos mūsų valstybės problema, ir čia ko gero vis tik tai čia mes galėtumėm, nes dažnai mes su estais lyginamės. Estai tą, nu, savo, ką pasiekė, vat, Kaja Kallas, kad bus užsienio reikalų realiai ministrė, jie vat, todėl ir pasiekė, kad jie sugeba susitart, kai reikia, na, aišku, ten, kaip sakant, jinai premjerė, ten jos pasirinkimo teisė, ten kita sistema, vėlgi nėra tos priešpriešos tarp prezidento ir premjero, ten daug, aišku, yra dalykų, bet vis tiek jie sugeba susitart, kai yra valstybės interesas. Mes, kaip šita vat, istorija, vat, ką labiausiai šita visa istorija parodė, kad mes, kaip ir čia gali arba visus kaltinti vienodai, arba nei vieno nekaltinti, arba sakyti, kad mes tokie esam.
Mes nesugebam susitarti. Tai yra, nu, tai yra valstybės interesas. Ir jeigu pasižiūrėjus iš ten kokio Nausėdos pusės, nu, tai visiškai akivaizdu. Jis tiesiog nepraleis Landsbergio per mano lavoną ir viskas. Ir todėl, kad čia yra asmeninė ambicija, kad ir ką jis ten šnekėtų, na, visiems turbūt akivaizdu, kad tai yra asmeninė ambicija. Ir, nes Landsbergis irgi būtų prie visos mano tikrai... Nes aš tikrai daug kartų esu viešai gyręs Landsbergį, bet taip pat daug kartų yra visai viešai už konkrečius dalykus kritikavęs. Bet Landsbergis būtų geras komisaras. Jis būtų tikrai geras komisaras. Ir jeigu žiūrėti iš valstybinių na, interesų valstybės, na, tai na, Nausėda turėtų, na, aš nežinau, ką apie jį galima būtų pasakyti. Na, nes asmeninės ambicijos aukščiau už valstybės interesų. Bet lygiai taip pat su konservatoriais. Tavo partija, aišku, bet nu, buvo gi aišku nuo pat pradžių. Nuo pat pradžių buvo aišku, kad nepraleis. Ne vis tiek vertėsi per galvą, ten privertinė. Na, aš suprantu, kad tokia politika ir yra, ir taip ir na, reikia daryti, bet vėlgi, jeigu žiūrėti iš valstybės interesų, mes tikrai praradom, aš vėlgi paskui pasakysiu, aš manau, kad realiai šitoj konkrečioj situacijoje mes ko gero nieko nepraradom, bet jeigu žiūrėti, na, kaip tai yra daroma, kad mūsų komisaras būtų toks, koks norim, ir ten visas lobizmas ir visa kita, na, tą mažų mažiausiai prieš metus reikėjo pradėti. Mhm. Mažų mažiausiai prieš metus, tai tos šalis, kurios kažko siekia, jos jau pradeda ten dėliotis, kalbėtis, ten, aišku, dar nieks, čia iš karto pasakytų, kad nieks net nežino, kokie rinkimų rezultatai bus, na, žino ir arba, na, nujaučia ir tada dėliojasi. Tai mes praradom mažų mažiausiai, jau čia nekalbant, kad prieš metus, mes praradom visą vasarą. Ir dabar iš tikro tikrai nemažai tų portfelių pasidalinta. Mums kas yra gerai, kad į tuos portfelius, kuriuos mes pretendavom, tai yra pagrindinai čia Nausėda buvo, bet čia grinai viešiai ryšiai. Jis buvo pradėjęs aiškinti, kad mums reikia šitų ekonominių portfelių. Tai ekonominiai portfeliai buvo praktiškai ten gal kokios 4 ar 5 valstybės, kurios nenorėjo ekonominių portfelių. Visos kitos tik ekonominiai portfeliai. Tai ten konkurencija tokia, kad, na, nežinau, ką mes turėjom pasiūlyti, kad mes ten būtumėm galėję kažką daryti. Mes ir, aišku, visiškai natūraliai dėl mūsų ten pozicijos na, tarptautiniais klausimais, mes norėjom, na, ir tas viešai buvo teigiama, bent jau vyriausybės, kad mes arba plėtros, arba gynybos, to gynybos pramonės, ar kaip jis ten bus pavadintas, ar gynybos komisarą. Aš manau, kad gynybos komisarą mes galim gauti. Čia dabar ir viešai tas komunikuojama, ir aš manau, kad neveltų yra viešai ir konservatorių komunikuojama, ir paties Kubiliaus. Aš manau, kad yra kokie nors netgi susitarimai tų klausimų, nes vėlgi vienas dalykas yra, kad mes, na, sakau, konkurencija yra maža. Antras dalykas, Kubilius pats iš savęs, jisai, na, tose dėlionėse jis turi labai didelį svorį. Dukart premjeras tose, vat, Europos komisijos dėlionėse yra labai, labai. Ir čia vat, šituo klausimu tikrai reikia pripažinti, kad Kubilius, norint siekiant dar geresnio posto, nors Landsbergis tikrai būtų geras kandidatas ir galėjęs gauti ten lygiai tą patį postą, bet Kubilius yra stipresnis kandidatas, žiūrint iš Europos pozicijų. Tai vat. Dar galingesnės, išmanesnės, efektyvesnės. Daikin Emura. Čia susitinka tyla ir oro kokybė.